Nesuprantu, kodėl žmonės perka tipinius projektus. Nes, nu dabar, aišku, jie taupo pinigėlius, sakykime. Bet dabar pamodeliuokim taip situaciją. Namas, pavyzdžiui, kainuoja, dėžutę pastatyti, ten kažkiek renginių, nu, taip imtinai, sakykime, pavyzdžiui, 100 000, ar ne? Tai tą projektą nusiperka už ten keli, nu, žodžiu, skiriasi nuo individualaus užsakymo ten kelis tūkstančius eurų. Bet tai sudaro tik tais va, kelis procentus bendroj sumoj. O jisai turi individualų projektą, pritaikytą būtent prie to žmogaus poreikių, prie jo situacijos, prie jo sklypo, nu, idealiai tinkantį tam žmogui. Nusiperka tipinį ir paskui prasideda. Ai, čia nais, biškutį norėčiau tokio plano, bet kad būtų, atrodytų kaip šitas. Ai, šitą kambarį pakeisti, padaryti, nuris kaip kortų namelis subyra. Tai yra toks posakis, tenkitės turėti mėgstamus daiktus, kitaip teks pamėgti tai, ką turite. Tai kad projektuokitės tas, kas jums svarbu, taip kaip pagal jūsų poreikius ar pageidavimus.